Sąnarių lygos kamavusios net Egipto faraonus neaplenkia ir šiuolaikinio žmogaus. Sąnarių problemos aktualios ir aktyvų gyvenimo būdą pasirinkusiems ir garbaus amžiaus sulaukusiems žmonėms. Artrozė tai yra sąnarių degeneracinė liga, kurias serga 60% vyresnio amžiaus žmonių. Ir tas artrozė pakenkia įvairius sąnarius. Tai taip, dažnai mes, kai diskutuojam apie artrozę, tai kalbam apie didžiuosius sąnarius. Tai yra apie kelio sąnarį, apie klubo sąnarį, bet tai yra būdinga tiek alkūniai, tiek peties sąnariui, tiek čiurnos sąnariui. Tai yra sąnarių degeneracinė invalidizuojanti liga. Komplikacijos, tai kaip ir minėjau, pradžioje skausmas, dažniausiai visus jisai lydi, paskui įvairios, jeigu sąnarys dyla, tai kremzlė pati mažėja, sąnarys jau sunkiau juda, uždegimai dažnai prasideda įvairūs skausmai, pats blogiausias atvejis, nebūtinai, jau nuo labai ilgo neaktyvumo, dažnai gali būti, kad reikėtų arba kelio, arba klubo sąnarį keisti. Jeigu mes esame fiziškai aktyvūs, mūsų raumenynas yra geresnis, mūsų geresnė funkcija bus kelio sąnario ir klubo sąnario ir visų kitų sąnarių, tai kaip ir pliusas, geresnė kraujotaka, geresnė mityba, bet vėlgi kur ta riba? Mes matom profesionalus, kurie raumeningi, kurie tvirti, bet jie turi kitas problemas, gana anksti kenčia sąnarių skausmus ir vėlgi traumos, vėlgi perkrūviai veikia priešingai. Todėl randami mokslo ir gamtos sprendimai. Vienintelis Lietuvoje biologiškai aktyvus kolagenų derinys kartu su vitaminu C, Cemiogemze, sukurtas efektyviai pagerinti sąnarių darbą. Ką daro šitie kolagenai? Pirmo tipo kolagenas yra sutinkamas visame jungiamajame audinyje. Tai sausgyslės, raiščiai, kaulai ir tai sudaro maždaug apie 90% organizme randamo kolageno. Antro tipo kolagenas tai dažniausiai yra sutinkamas kremzlėse. Ir jisai maždaug sudaro apie 70% kremzlės sudedamosios dalies. Taigi, jeigu vienoje, sakykime, kokia nors farmacinėje formoje, kuris vartojamas, yra ir pirmo tipo, ir antro, tada mes galim būti jau garantuoti, kad mes gausim ne tik tai poveikį į sąnarius, į kremzlę, sakykime, mitybinį poveikį, tačiau lygiai taip pat veiks ir į odą. Jeigu prie pirmo ir antro tipo kolageno mes pridėsime dar vitamino C, mes paprasčiausiai gausime dar ir vidinę pastiprinimo funkciją, nes endogeninė, kitaip sakant, vidinė gamyba organizme kolageno labai priklauso taip pat nuo vitamino C. Ir esant jo trūkumai sutrinka kolageno atsistatymas, kolageno gamyba ir dėl to, aišku, jo kiekis mažėja. Cemiogemze turi patentuotą aukščiausio lygio Šveicarijos ekspertų sukurtą formulę, kuri užtikrina produkto grynumą. Tai yra produktas norintiems kuo ilgiau išlaikyti sąnarius gyvybingus, tiek fiziškai aktyviems, tiek antsvorio bei įgimtų problemų turintiems. Šis preparatas puikiai tinka ir mūsų senjoram, kada yra traškesiai, skausmai, tokie tempimai. Kas yra patogu, tai yra viena kapsulė per dieną ir mažiausiai reikia naudoti 2 mėnesius.